Labas rytas, gerbiami 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Ačiū, kad šį rytą mūsų įsijungėte, nes mūsų studijoje šį rytą svečiuojasi trijų dukrų tėvas, žurnalistas, televizijos laidų ir renginių vedėjas ir režisierius Martynas Sargus. Tai labas rytas, Martynai. Labas. Kalbėsime šį rytą apie jūsų tas paskutinėsias pareigas, tai režisierius. Nes Martynas Sargus šią savaitę pristato dokumentinį savo kurtą filmą, savo režisuotą filmą Mulai. Tai labas rytas, Martynai. Dar kartą. Pradžioje galbūt žiūrovom supažindinkime žiūrovų su filmu ir pasižiūrėkime filmo anonsą. Paėmiau pasiūlymą iš vienų pažįstamų, kad atskris šį čia, pasikraut ir pervežt atgal į Lietuvą. Gavau kažkokius gal daiktus parvež, kažkaip gal brangiau parduot ar kažką gavau tokio. Sako, kad jie mulai gabena narkotikus. Kiekvieną dieną aš mastau šitą dalyką. Kiekvieną dieną atmastai, kaip buvo, ir ką galėjai pakeisti, ir ką galėjai nedaryti, nepadaryti. Tai mano buvo problemos sprendimas, viskas arba nieko. Bet žiūrėjau apsirikau. Labai žiūrėjau apsirikau. Bet mes visi darome klaidą. Ir mes negalim gyventi tik tai verkdami, kad mes klaidas padarėme. Kas laukia namuose? Mama, tėtis. Sūnus. Norėčiau į namus sugrįžti. A, ten turi viską. Ateitį, darbą, viską. Namai yra namai. Taigi grįžome į studiją. Kas ką tik mūsų įsijungė, noriu priminti, kad ką tik ekrane matėme dokumentinio filmo Mulai anonsą ir mūsų studijoje šį rytą svečiuojasi šio filmo režisierius, dokumentinio filmo režisierius Martynas Sargus. Tai labas rytas dar kartą. Gerbiamas Martynai, kelintas tai jūsų filmas jau tokio metro? Tai yra pirmas, tai mano debiutas yra didžiajame ekrane, debiutas kino salėje kaip kūrėjo. Visokiose vaidmenyse teko būti. Čia yra mano naujas bandymas, naujas žingsnis ir žiūrovai spręs, ar pavyko. Tema buvo pakankamai įdomi tam ir mes ją labai ilgai ruošėm. Aš mėgstu pradėti nuo apibrėžimų, kad žiūrovom paaiškinti, kas su kuo tai mulai. Kaip reikėtų šio filmo kontekste šį apibrėžimą suprasti? Mulai yra terminas, kurį ne aš sugalvojau, yra labai senas terminas. Šiuo atveju jisai naudojamas ne gyvuliui apibūdinti, o pats gyvulys turbūt yra kaip toks jo modelis tinkantis žmogui. Tai yra, kad mulai tai yra žmonės gabenantis narkotikus. Tai narkotikai būtent jų yra prekė gabenantis per sieną. Ir jie gabena tos narkotikus ar savo kūne viduje, ar išorėje daiktuose, įvairiausiose lagaminuose, banglentėse, knygose panašiai. Žmogaus fantazija beribė, tai mulai būtent tokie žmonės yra, taip juos vadina. Ar tiesa, kad apie mulus sužinojot vienos savo kelionės po Pietų Ameriką metu? Aš žinojau apie juos, aš tiesiog galbūt
Žinot, kaip ore sklando daug dalykų. Kažką tu žinai, perskaitėjai, kažkas sudomino, kažką pametėjai, kažkas liko. Tai aš galbūt, taip, Pietų Amerikoje daugiau atkreipiau dėmesį į šią temą, nes tam buvo priežastis, mums visi svečiuojant Kolumbijoje. Aš turėjau progos apie tai kalbėti, turėjau progos sužinoti pirmasis istorijos, kurios mane jau po truputėlį pradėjo įtraukti. Man pasidarė įdomu, kaip visa tai veikia. Ir taip tai buvo seniai, prieš 60 metų ir nuo to laiko aš... Pradėjau bandyti gyvendinti šią idėją, aš nežinau, iš pradžių ką aš darysiu, galbūt parašysiu pasakojimą, galbūt sukursim kokį televizinį projektą pasakojantį apie tai, bet galų gale viskas tai, kad šios istorijos turėtų sugulti dokumentinį filmą. 6 metai, prieš 6 metus tas istorijas pirmą kartą išgirdo lietuvių, bet 3 metus truko pats filmo kūrimo procesas. Grubiai taip. Grubiai taip, nuo finansavimo pradžios iki premjeros, kurį vyks rytoj, tai yra 3 metai. Irgi reikia suprasti teisingai, tai nereiškia, kad aš kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro tik tai tą ir dariau, ne, tai yra, kadangi veiksmas vyksta Pietų Amerikoje, tai daugiausia yra pasiruošimo elektroniniai laiškai, skambučiai, kiksmažodžiai, nes visą laiką nors nepavyksta, džiaugsmas, jeigu kas atsiranda viltis ir skraidimas pirmin atgal. Kokia filmo komanda, kas jie kuria? Mūsų nedaug. Mūsų yra labai nedaug, maža komanda, visų pirma taip, tai yra dokumentinis filmas, ne meninis, tai visą laiką yra mažiau žmonių, mažesni biudžetai. Plius tai yra vėlgi, mes turim būti mobilus, mes skrendam į tolimą šalį labai, tai irgi pakankamai svarbu. Tai 5 žmonės galbūt aktyviai dirbantis šiame postprodukcijoje šiek tiek daugiau paskui dalyvavo, bet taip, mūsų buvo nedaug. Pačios tos istorijos, iš kur jos atsirado, kaip jas suradote? Koks tas procesas atradimo tų žmonių buvo? Paieškos procesas, jis nėra viena planas, kad būtų taip. Į tas istorijas mes ieškojom. Mes jų ieškojom, mums gelbėjo Lietuvos konsulatas, kuris yra San Paulio, labai daug prisidėjo iš vis prie šio filmo kūrimo. Jos ten kelios merginos dirbančios, bet jos bet kokiu paros metu stengdavosi padėti, jų pagalba buvo labai reikšminga. Pats vienas iš filmo personažų, prelatas Edmundas Putrimas, gyvenantis Kanadoje, prisidėjo prie to. Peru gyvenantis pačioje Limoje vienas žmogus, kuris padėjo mums irgi, lietuvis, kuris padėjo kurčių filmą. Tai yra, tu renkiesi po krupelytę, po truputėlį tu žiūri tas istorijas, mažo to, kad tu jas randi, tu turi jas dar tikrinti, turi patekti kalėjimą, turi kalbėti su pačiais tai žmonėmis, mažo to, kad tu turi istoriją, jinai labai, kelios buvo labai geros istorijos, bet mes jų tiesiog negalėjome vystyti, nes tie žmonės atsakė apie tai kalbėti ir puikiai suprantam, aš jau suprantu, kodėl jie taip daro. Patekot į kalėjimą, daug reikėjo ties tuo dirbti, kad su kameromis patekti į kalėjimą, nes na, Lietuvoje nėra paprasta tai padaryti. Taip, na tai jūs taip, įsivaizduokit, jūs su kamerom kartais į kokį muziejų negali įeiti. Taip. Čia kalėjimas, lūkai, čia supranti, čia kitas pasaulis. Ir tai yra tas to pasaulio piktoji, tamsioji pusė. Ir tų dalykų nelabai saugotai nori juos rodyti. Nebūtinai dėl to, kad ten įžengs ir pamatysi kraujo upės trykštančias. Ne, tiesiog ten yra kitas pasaulis. Ir ten jie nori tvarkytis patys. Bet koks žingsnis iš normalų žmonių pasaulio į vidų ir informacijos skleidimas apie ten esančius dalykus, jis yra labai jautrus. Jie nežino, kaip mes tai interpretuosim. Taip mes visą laiką sakėm, tai nėra filmas apie kalėjimą. Tai nėra filmas apie kalėjimus, tai yra istorija apie žmonės, kurie ten pateko. Bet kokia atveju, tai vis tiek, tai yra labai jautru. Dar apie herojus pakalbėkim, kaip juos pavyko įkalbėti, nes ir tam tikri psichologiniai dalykai pravertė turbūt įkalbant juos, atsiverti jų. Taip, tie žmonės, kurie sutiko kalbėti, jie suprato situaciją, jie labai gailisi tai, to, ką padarė ir jų tai buvo galbūt būdas patiem papasakot, kokią klaidą padarė ir tikėtis, kad kažkas neįklius. Plius, žinai, tu gal negali visą laiką savyje laikyti tų istorijų. Taip, taip. Nes... Ten yra žmonių, kurie iki šiol, jie pikti yra. Jie nenori apie tai kalbėti, jie jaučiasi palikti, kas irgi tiesa.
Bet mes tada čia įsivėlėm į diskusiją, ar jie turi teisę to reikalauti, ar ne, juk jie darė nusikaltimą, supranti, prasideda. Kas teisų šitoj situacijoje? Tai mes šito filmu nesmerkiam nieko, neaukštinam, mes tik parodom, kad tokie žmonės yra tokia situacija, o žiūrovas tegu teisė, tegu sprendžia. Tai. Ar galima apibūdinti tipinę lietuvio mūlo istoriją? Kaip nuo ko prasideda ir... Kaip tokios istorijos labai, labai grubiai, nes tos kiekvienos istorijos tos yra unikalios. Modelis taip, modelis yra tas pas. Visuomet atsiranda kažkas, kuris tam herojui, pavadinkim, taip pasiūlo. Uh-huh. Štai yra pinigai, štai yra toks dealas. Nuvažiuok į kažkur, į Pietų Ameriką dažniausiai, tau nekainuoja kelionę, praleisi ten keletą dienų, gal savaitgalį. Uh-huh. Tau reikės tik tai žmonės, duos kažkokį lagaminą ir atvežti čia. Jie žino, kad tai nėra vaikų žaislai, nėra palmių sėklos ar burokėlių vakume. Tai yra kokainas. Ir na, jau čia paskui priklauso nuo to verbuotojo išmonės ar iškalbos, kad čia nieko nenutiks, nieks neužuos. Aš pats nekartą važiavau pirmyn atgal nuo latinį biletą, turiu va čia pastoviai kursuoju ir panašiai. Nu, supranti, tai. Ir tada priklauso nuo žmogaus naivumo. Arba beprotiško pasitikėjimo savim. Tai jūs tukot ir naivių žmonės, ir pasitikinčius. Visokių, taip, visokių žmonių yra. Yra naivių, yra labai pasitikinčių. Kartais tai galėtų būti du viename. Uh-huh. Ir naivus, ir pasitikinčius. Tas pasitikėjimas, net ir sėdint kalėjime, jis vis tiek... Aišku, kad tavo sparnai jau yra nebe tokie dideli. Taip, uh-huh. tu realybė yra tokia, tu sėdi 7 metai tavo svetimoj šaly uždarytam. Ir aišku, kokie apie ką čia galima kalbėti, koks pasitikėjimas, tu vienintelį ką gali daryti, tikėtis kažkokiu būdu išėjti anksčiau laisvę. Mhm. Vienas ar keli kalėjimai yra filme? Filme mes yra keli veikėjai, kurie kali skirtingose kalėjimuose, tai mes buvom skirtingose kalėjimuose. Vienas pačioje Limoje galbūt, kitas šiek tiek atokiu. Kiek tų lietuvių yra preliminariai Pietų Amerikoje? Apie 30 skaičių, taip, tiesa. Tai yra kintantis skaičius, yra jų apie 30 ir tikslaus skaičius reikėtų ieškoti, bet vėlgi, nu, suprantat, išėjo kalinys į laisvę. Taip. Teoriškai kažkur užfiksuota, tu turi ieškoti, ar jau pažymėt, ar nepažymėt, ar jisai, nu, ar jis, bet jis dar neišskrydės, jis lyg tai išėjęs, taip. Vienam kaliniui aš siunčiau laišką ir dabar gavau, grįžo man atgal, nes... Tiesiog uždėtas štampas, kalinys jau išlaisvintas, kuris dabar aš nežinau. O, na, turbūt sutikot ir ne tik lietuviai kali. Kali ir daug ir kitų šalių gyventojai. Taip, narkotikai skanu ir kitose šalyse. Bet taip, nu, čia reikia suprasti, kad mes esam to didelio žaidimo labai mažas raiktelis. Ir netgi tos daiktus, kurie jie gabeno, tai... Nedidelis procentas, kad į Lietuvą atvežtų. Vis tiek kažkur tai paima dideliuose oro uostuose. Vis tiek skrydžiai nėra iš Lietuvos į Limą. Yra per Frankfurtą, per Amsterdamą. Kažkur tu ten atvykęs turi tai palikti, ką gavai, ir ten jau paskui jie gyveno savo gyvenimą. Bet taip ir iš kitų šalių yra pakankamai daug skirtingo amžiaus, skirtingos socialinio sluoksnio, vyrai, moteris. Tai pakalbėkime apie herojus filmo. Ar galit papasakoti trumpai, nedaug neišduodant tas jų istorijos? Kokie jų vardai ir kokios tos istorijos? Vardus palikim filmui. Istorijos irgi jos... Nu, jos... Bet viena mergina yra. Jo, aš kaip modelį paaiškinau. Mhm. Tai... Žiūrėkit, nepykit, jeigu filmą ateina žmonės, jeigu pamato tas istorijos. Bus įdomiau. Modelis toks, taip, jo, ten prasideda niuansai. Ar sunkumai, ar jum apskritai tuos žmonės sutikti, bendrauti, ar buvo sunku, parsineždavo tos dalelės jų energijos pas save? Kaip? Geras klausimas. Iš tikrųjų, tai, ką tu ten pajunti, nu vėl, žinoma, ne Disneylandas ten yra, ne pokelių salė, ne naujų sutikimas. Skirtingai žmonės galbūt reaguoja. Aš kažkaip lengviau su to susitvarkiau, aš labai ruošiausi, tikėjausi, ką ten galima pamatyti, ir mano pirmas vizitas paliko ne tokį slogų įspūdį, kaip aš tikėjausi. Bet, pavyzdžiui, prelatas Edmundas pirmą kartą patekęs į kalėjimą, jis pasakojo savo įspūdžius, jam buvo labai blogai,
mano kolegė, kuri dirbo prie to filmo ir dirbo kartu su castingu tų žmonių, kuri pirmoji ten ėjo. Jos irgi įspūdžiai buvo toli gražu, ne patys geriausiai, reikėjo laiko atsigauti, atsikvėpuoti. Tai taip, tu ateini ir tai yra žmonės, kurie matė to kitokio pasaulio, jie gyvena, žino, kas yra lūšnyna ir panašiai, ir tai jų tokie įspūdžiai. Tai iš mūsų komforto zonos atėjusi žmogų staigiai metus ten tai nebūtų labai gerai. O jūs gailėsti jautėt jiem ar dviprasmiški jausmai? Nu, be abejo yra gailestis tiem žmonėm, nes tu negali džiūgauti arba būti abejingas tiems, kurie ten uždaryti. Bet vėl tada susidurime su vertinimu. Aš stengiausi atsiriboti. Aš stengiausi atsiriboti ir objektyviai pateikti istorijos. Bet be abejo, bendražmogiškai man gaila. Man gaila jų, nes jų gyvenimas tiesiog dėl vienos klaidos. Šonė nuo tegos. Taip. Tu daug metų turi praleisti kažkur, ypač jauni žmonės. Mhm. Vienas tas mūsų herojus, kuris ir jis pateko į kalėjimus 18 ar 19 metų. Mhm. 7 metai, gražiausi metai praėjo ten, jis pats puikiai tą supranta. Ir jis turi vaiką, jis ką tik tai gimusi vaiką čia Lietuvoje. Reiškia, tiek metų jis jo nematė, jis nežino. Tas vaikas nelabai žino, kas ir kur jo tėvas. Tai. Jie ilgisi namų, tėvų, žinoma. Bet... Be abejo, jie to gyvena, jie graužia save. Vėl tai priklauso nuo žmogaus. Mm-hmm. Kitas savo potyrius permeta galbūt į pyktį, į kaltinimą visų aplinkinių. Mm-hmm. Kalėjime žmonės pasikeičia. Mm-hmm. Ir kartais išryškėjo tos savybės, kurios paprastam gyvenime tu savyje net nepastebėsi, kalėjime tu tampi kitoks. Mm-hmm. Labai sunku išlaikyti žmogiškumą ten. Dar apie tą patį filmavimą, minėjo tos castingus, vyko tam tikrai tie castingai, tai įkalbinėjimai, ar ne, žmonių? Nu, pavadinti, neįkalbinėjimai, pokalbiai su žmonėmis, ar jie sutiktų filmuotis. Taip, mes negalime kalbinėti, nes, na, jeigu tu nenori, turi, nepasirašysi, tai taip, tai pokalbiai. Tai daugiausia darbų užėmė tas pasiruošimas, susirašinėjimai. Apsižiūrėjimai ten vietoje, filmavimai, tik tais... Na, aš pasakysiu taip, kad daugiausia jėgų atimė leidimų ieškojimai, taip. Nes tai yra Pietų Amerika pirmas dalykas, tai yra kalėjimai antras dalykas, ir to užtenka, kad tai yra daug korupcijos toje šalyje. Mhm. Tai reiškia, kad tu netgi gavęs aukščiausio vadovų lygio leidimą apsilankyti konkrečią valandą vienam kalėjime, tu nesi tikras. Tai buvo mums ir pirmą kartą mums atėjus. Prieš pat jau atėjus mes sužinojom vietoj, kad mums ką tik tai buvo atšaukta. Ir taip, tai yra sudėtinga. Tai vieną kartą, o mes ten ėjom ne vieną kartą. Tai suprantat, kaip mus reaguoja, jie visą laiką sakė, jūs jau buvo ten, ką daro, mes norim dar, mums reikia pratęsti istoriją. Tai buvo sudėtinga, bet mums pavyko. Kokie laikotarpiai, kiek ten laiko žmonės prastai praleidžia, nes vienas herojus tuo metu, jūs filmavimo metu, kaip svartu, baigė tą terminą ir jūs jį net palidėjot namo. Taip. Tai... Jisai praleidė ten 7 metus. Skirtingai priklauso nuo to, kokį dydžio krovinį tu veži. Ir ar tai yra kažkoks tai nusikaltimas su ne tu vienas tą darai, o didesniai kompanijoje, tai vėlgi priklauso nuo to, ar tau pavyksta, ar tave išperka, ar tu turi gerą advokatą, galbūt tu po kelių metų gali, nors gavai 7 metus išeit. Labai daug yra, labai daug aplinkybių. Norint išlaisvinti tą žmogų, dabar netgi yra ten lietuvių, kuriuos sėdi. Ir teoriškai, nes tu jau atbuvęs pusę termino, tu gali jau tikėtis būti išleistas į laisvą, jeigu tavo geras elgesys panašiai. Bet reikia ten gyventi, reikia dirbti, reikia turėti patikimą advokatą, kuris ne šiaip imtų pinigus, bet dar ir darbą darytų, kas yra sudėtinga surasti. Tu turi gyventi pastoviai, tuo žmogum. Tai dideli pinigai, tai kainuoja. Ir vis tiek didžioji dalis, nors tai netaisyklė, bet didžioji dalis yra žmonių ten patenkančių iš nelabai pasiturinčių šeimų, reiškia, jiems tai yra sunku. Bet jiems padeda lietuviams, padeda konsulatai, Amerikoje. Žinot, vyksta tas bendravimas. Sunku padėti konsulatui, kada konsulatai yra keli žmonės ir tie žmonės net ne Limoje, o San Paulio, Brazilijoje, visai kitoje šalyje. Ir tai yra sunku, aišku,
Ir jų pyktis yra, jie kada mato, kad pas vokiečius ten Olandus ateina visą laiką ambasadorius su palyda, jie tvarko popierį, žiūri, kaip čia ką daryti, panašiai. Jie, o jie vieni, pas jos nieks neateina, pas jos ateina, va, prelatas atvažiuoja aplankyti, kada nors konsulato atvažiuoja kartais irgi pagal galimybės darbuotojai, bet tai yra didelis darbas, tai nėra lengva. Ir visi, ar tiesa, kad visi, beveik visi moko? Ispaniškai. Taip, kalbėtis kita kalba ten nekalba kalėjimai. Tu privalai išmokti ispaniškai, nes nu, kaip kitaip tu nesusikalbėsi. Tai yra normalu. Aš visą laiką sakau, turbūt vienintelis geras dalykas, jeigu toks iš vis gali būti toje situacijoje, ten būnant, kad tu nu, išmoksti ispaniškai. Aišku, kokia ten ispano kalba, ten irgi slengo yra daug ir ten šiek tiek kitokia negu kad realiam gyvenime. Na tai ačiū Martinai jums už pokalbį, ačiū, kad atėjote į studiją, o žiūrovams aš noriu priminti, kad filmo premjera įvyks šį ketvirtadienį Forum Cinemas. Taip, rytoj 19 valandą bilietų dar yra, ateikit, susitiksim ten, kur čia jūs žiūrėt, jūs pasiščiau, surround. Tai ačiū dar kartą ir žiūrovai, ačiū, kad mūsų žiūrėjote ir iki. Ačiū.